Tai labas jūs. Lės prabaiga. Ką? Pajėgali? Pajėgali, ne? Varom. Šešių metrų. Net nepasižiūrėjau kiek. Ką ruošiamės į darbus. O koks rūks. Gaidys gėt kažkur. Tolumoj. Prima, kas tam objektyvų yra? Ko jis taip labai rodo? Na, kaip benefina. Tai va, patikrinama duris užrakintas. Duris užrakintas, o mes eina pabiškį. O man, koks vyrus. Pažiūrėk. Pizdėti, ne? Va, planas toks, nuvažiuoju į Hamburgą, pasimu du konteinerius, važiuoju kažkur į Bavariją, į tą pusę, išsikraunu tos du konteinerius, tada važiuoju į Austriją, vėlgi pasikartuosiu, man atrodo, yra Windparkas, kiek žinau, ir ten pasikraunu du konteinerius arba vieną 40 pėdų didįjį, ne patį didžiausią, bet didįjį konteinerį. Ir viskas, ir pirmadienį turiu grįžti čia vėl link namų, kur čia turiu būti pirmadienį vietoj. Tai va, kiek kilometrų dar nelabai žinau, nes nu, neturiu nei vietos, kur pasimtos du konteinerius nieko. Ir tai nelabai kažką galiu pasiskaičiuoti, va, tik tais penktadienį galėsiu kažką pasiskaičiuoti. Va, greičiausiai dėl sekmadienį pradėsiu anksti darbus, kad spėti išsikrauti, atvažiuoti. Tai va, tai tokia maža firmelė, nu kaip maža, jinai tas toj vėjo jėgainės, kiek išduota prasme, kokios reikia, vėja matu, nu vienu žodžiu. Tai va, čia yra jūsų, jų testavimo konteineris. Aš taip spėjau. Arba du. Nes ne kartą esu vežęs. Ir žinau maždaug, ką turėsiu krautis. Tokie balti konteineriai. Brangus labai. Nes įranga viduje, kur yra. Tai va. Kol kas tokie planai. Nu, bet dabar svarbiausia yra pasikraut tušius konteinerius ir nuvežti į Bavariją. Karo čia, normaliai. Nu, bet netušias važiuoju, juk vis tiek 1000 km. Košmaras gubų gatvėj, ane? Oi. Nu, bet galėsim dabar prieš ūkinės įsijungti. Ane. Ir nieks negalės nieko pasakyti. Kam čia vačiai nėsų prie šūkai dabar? Nes gražiai atrodam. Bet akim. Nu tai ką dabar padaryti? Ne, nesivažinėjai šiaip aš prie šūkais. Nesipontavoju. Kaip sakant, žinai, kad sako su prie šūkais, o čia kručiau atrodo. Nu, kručiau atrodo, bet kam turėjai, ane? Čia per kelią praeit. Čia, atsukai. Rūks blemba tokio tarštumo, kad iš toli nesimatė.
Курма на фура, что? Ой, блям. Ну, шолтока, сакичу. Сакичу, шолтока. Токсы. Шолток спаудж. Может, вебасит вакар нет не имуй, нас тип токя гражи дена. Сауля швета. Шолта. Нет вебасит не имуй. Ну, pats kalts. O ne. Pats kalts. Pats kalts tadėlis. Galės. Šaltai sėdiniai dabar sėdėti. Oi. Nes ir oro kažkur leidžiu dar. Ai. Pim, pim, pim. Pradedam šalies prabaigą. Šalies prabaigą. 10.34 atstovėjom. Bet užsiskaitys 11 man. 0 laipsnių hebita. Sakau, kad šalta. Jaučias šalta. Lema, tos yra būtent kokias ryškis yra. Viskas vietai, ratai vietai, kuo daugiau reikia. Vadinasi, šitą priekabą leidžiu orą kažkur. Į dričkelį, pičkelį. Nu, blemba, reikėjo man, ką čia, vebastį įsijungti, kai ateiti šiltą furytį. Nes apšalus priekabą. Tu matai, blemba? Nematėt, ką? O, Marytė. Tai kaip dabar bus? Kaip? Žinot, kaip bus? Žiūrėkit. O taip va bus. Oi. Ką? Pajėgali? Поехали, да? Варом! Nu ką, atvažiavom į Viečikę ir einam prisiduot, kaip sakau. Ir važiuosim į vidų, pamėginsiu pafilmuot, kad čia gal išeis.
Užsidėsiu kapišoną, čia kamerą ant to, ant kaktos, išėsim gal išėti kas nors. Ane? Ką, važiuojam, hebrai, vidu? Sako, ar nebus taip, kad... Nebus taip, kad mane čia pradės apšaukinėti. Ne, ne, viskas ok, sako. Nu, pažiūrėsim, kas čia bus. Kas čia, kur čia ką darys. Kas čia vyks, nieko nesuprantu. Sakė, lauk prie stop ženklą, nu tai laukiu. Sako, važiuok čia. Čia va. Jie, ne? Tai va. Vienam greitai. Reik nusileist tinginį man, nes kada čia negaliu atsukti. Va viščiukų. Reikės susitepti man paskui. Nes... Aina, načius. Laids kaip pervės, pažiūrėkit. Protingai. Taip va turi dalinėtis. Reikės paskui sutepti. Aš jau pasiemu, sutepu. Ir kada čia kiti važiuoji, kitiem yra pof, neįdomu. Labai daug tokių turim. Dėja, labai daug tokių turim. Va. Ką, pasiemam interchange'ą, bet man greičiausiai reikės išsirašyti CMR'ą, nes nėra kliento adresų nieko, tai dar pasiskambinsiu į firmą. Striukę ten numetam, greitai įsivedam adresą ir šutinam iš šiandien, nes yra laukiančių laukia, kad nebūtų čia paskui šokių su kardais adresas, tai cak, 8. Aha, Adolf, ne apie tą pagalvoti, ne tas Adolf. Tik čia rašo man 400 km. Tik įvedus adresą, tipo, nu, rašo, kad 400 km. Baikės. Prie Regensburgo. Grybo dainas. Aha, 400 km. Aha, 686 km. 686, Schweinfurt. Gerai, viskas, lėkiu. Dedu kamerytę ir lėkiu, žinokit, hebrytę, lėkiu. Aš bėgu. Va, taip. O kiek hebros lauk, pažiūrėjus.
Važiuok su savo tragačium greičiau iš čia. Va, babinka. Miegdo. Viskas. Ką, atvažiavom darytis pauzytės, likus vienai minutei. Vieną minutę. Atvairau 4 valandas 29 minutėlės. Ir liko vieną minutę. Ir iki kliento liko dar 6 valandas 38 minutės, jeigu be kamščių. 508 km. Va. Aš vietoj konteinerius apsitikrinu, bet einam aš jums parodysiu, kaip reikia tikrinti konteinerius, kaip pasiėmė. Nu, maždaug reikėtų pasižiūrėti. Va. Einam aš jums parodysiu. Davai, var. Nežinau, kaip matot, kas čia buvo, kažkas parašė. Į grupę įmetė, kur Call of Duty žaidžia hebra. Einam aš jums parodysiu, ką reikia daryti. Pasimtim pirštinėlės. O, kaip blogai konteinerius sukrovė. Oi, kaip blogai padarė. Duris turėjo būti prieky. Ten va. Visą laiką reikia lipti ir apsižiūrėti konteinerį ir viskas tvarko yra. Ar grindis geras, nešlavo. Bačkas kažkas vežiu transportavo. Viskas, ar nėra sulankstytis ar čia. Nes prašė dokumentos, kad būtų kaip nauja. Tai va. Taip ir yra. Bet kad taip yra pakrauta, yra labai negerai. Nes aš turiu turėti prieimą iš šitos pusės. Tai va. Nu ir kaip ir. Dabar jeigu policija sudarytų, būtų pizdėts. Jeigu patikrin norėtų. Va. Ha. Ir viso. Ir kaisimės dabar kavytę. Cak, cak. Na. Na, darysime sumuštinius. Bad boys. What you gonna do when they come for you? Bad boys. Va, blamba, buvau namie, galėjau kavytės daugiau pasidaryti, kad nieko. Išgyvensim dabar. Hop. Gersim arbatytę, jeigu jau baigsis kavytę. Užsivedam. Mygtukėlį paspaudžiam ir laukiam. Laukiam, kol užsikais kavytę. Einam daryti su muštiniu ir žiūrim YouTube-čiką. YouTube-čiką žiūrim. Ką kiti daro, irgi įdomu. Negalima būti stobriu ir... Nežiūrėt kitų, vat, kaip sakant, reiškia sakant, gerai hebrida, varau. Kas gysanį nugalės reiklių, nežinau ar įmanoma, įmanoma, iškai įmanoma, revažiavim, ką, antrą mūsų vadinę. Kaip medžio apšerkšnyje, čia 3 laipsniai šilumos yra, bet va, pačiam viršui, rūkas, va, visi medžio apšerkšnyje. Šalia. Nu ką? Čia vieni įspėjimai. Iki parkingo kažkai liko man 2,5 km. Tai arba darbus baigsim už 5 minučių, arba darbus baigsim už geros 1,5 valandos. Važiaisim, kaip čia bus su vieta. Oi, blamba, čia kaip gražiai večikė, apsiamta. Važiaisim, kaip bus su vieta, jeigu rasiu večikė, tai super. Ir tada mes viskas pauzuosimės. Čia tais labai blogas internetas yra. Va, važiuoju visų miškai. Miškai, laukai. Ten pilės kažkokia yra. Bet ten tikrai nenuėsiu.
Tai va, internetas čia labai nekoks, tai nežinau, ar išeisi kelti vidosiuką. Vidosiuką ir man atrodo bus tarpelis biški tarp vidosiukų. Nu, nebent šortus pamėtėsiu. Va, nes... Vieną dieną tai tikrai Austrijai už... pakipsiu. Ir penktadienį turėčiau atgal grįžti į Vokietiją. Nu, tai žiūrėsim, kaip čia bus, ne? Žiūrėsim. Va. O gal apšiai kipsiu, karačia. Austrijai. Tai niek čia nežino. Nes greičiausiai mani vien parkavo. Lemba, čia ta kolonėlė, kur yra kelia darbai. Nu, pizdum, važiuojam. Važiuojam ir negalvojam, ne? Čia yra šitą tvarkomą, man atrodo. Ir čia yra nekoks internetas. Aš į kitoj pusėje stovėjau prieš praeitą savaitę. Ne prieš praeitą savaitę. Diesel, benzin, nu davai, važiuojam per čia, žiūrėsim, kur čia gausias. Važiuojam per čia, čia visur viskas užbubinta. Aš noriu taip atsistoti, kad... kad galėčiau... motoriuką padirbinti. Nenaropritisto. Važiuojam čia autobusų vietą, kur yra. O, pats tas. Čia stuosim. Tai va, radom viečikį, eisim, pasidarysim ploviuką, pasiliksim čia megot. Tikiuosi, kad fūros išsuks. Labai gal nemaišys. Nu, turėtų išsukti pagal idėją. Ir viskas, o ką, man iki vietos bus likę 108 km, tai 2 valandas su biškiu, tai aš kokią 5 startuosiu, 5 po 5 gal biškiu, ir viskas, dėra ko labai anksti pradėti, tai visio, tai ką, ačiū visiems, kas buvo su manim, ačiū, kad žiūrėt iki galo. Kas neįžiūrėjot, tai mano padėkos ir negirdėjot. Iki, susitiksim sekančią mano video.